Šiandien pradedame Respublikinio tautosakos ekranizacijos konkurso Animuoja lietuvišką pasaką 2021 mokymus. Ir džiaugiuosi, kad jūsų tokia gausi, graži kompanija prie mūsų prisijungė. Ir šiandien dienos tema yra mūsų piešimo ir animacijos bendrosios taisyklės bei pagrindai. Ir noriu pristatyti mūsų šiandienos lektorių, tai yra Kauno informacinių technologijų mokyklos profesijos mokytojas, animatorius Mantas Poška. Ir labai, labai visiems linkiu gero laiko praleidimo ir tiesiog, kad taupyti laiką, perduodu aš tada žodį mūsų lektoriui. Taip. Ačiū labai, matymą tokį šiltą. Tai sveiki visi. Tikiuosi, kad sveiki ir esat, kad niekas nesergat. Tai taip, kaip ir pristatė Dovilė, tai pradėsime šiandien tą trijų dalių pamoką į būtent animacinio filmuko sukūrimą. Ir pakalbėsime šiandien apie patį pagrindą, ką reikėtų daryti, tai būtent pačios animacijos, personažo animacijos sukūrimas, jų animavimas ir viena iš būdų iš tikrųjų pakalbėsim, nes tų būdų, kaip suanimuoti, mes galėtumėm bet ką, nebūtinai tai personažai negalėtų būti ar kas nors kitas, yra daug. Labai daug. Ir animavimo būdų yra labai daug, tai imant patirtį iš anų metų, kaip viskas vyko ir šiaip kiek laiko mums yra duota, tai aš pagalvojau, kad reikėtų mums gal labiau išsinagrinėti vieną iš būdų, kaip jūs galėtumėte ne kažkokį tai produktą sukurti. Bet tikiuosi, ekraną mano matot ir aš čia truputėlį esu iš savo tokias pasiruošęs skaidres, mes jų visų neperbėgsim, čia aš iš tikrųjų šitoje prezentacijoje esu susidėliojęs tokią medžiagą bendrai, kas yra animacija, ne, į kainą yra skirstama tokios bendrosios taisyklės būtent, tai labai greitai mes per tai prabėgsim toks truputėlį teorijos, į ką reikėtų atkreipti dėmesį ir tam tikros taisyklės jums jau turėjo būti duotos, nes ten mes su organizatorė truputėlį bendravom ir tą tam tikrą medžiagą jums turėjo atsiųsti, bet vis tiek mes greitai per tai perbėgsim. Tai kaip ir minėjau, ne, animacija iš tikrųjų yra skirstama į labai didelę tokią, labai didelę tokią grupę yra animacijos. Ir pagrindinės yra tokios, tai tradicinė animacija, kas iš senosios animacijos, tie ta vadinamoji rusų animacija, kaip būdavo, ne, kai kiekvieną piešinėlį ant popieriaus lapo pieždavo atskirai, sakykime, dailininkas, animatorius ir kiekvieną judesį jis vis perpieždavo iš naujo. Tai labai labai daug darbo į tai būdavo įdėta, milžiniškas kiekis valandų ir tiesiog, ne, mes gaudavom po ten, nežinau, mėnesių darbo ir piešimo, sudėliotos tos nuotraukos į vieną krūvą būdavo, fotografuojamos jos kiekviena atskirai ir tada mes gaudavom kažkokią tai animaciją, ne, ten sakykime, na palauk filmukas kaip pavyzdys arba Simpsonų filmukas, ne, gal geriau pažįstamas yra senosios serijos, tos pirmosios, ten kokie 10-15 pirmųjų sezonų, būtent buvo taip ir piešiami, kad kiekvienas piešinėlis nebuvo atskirai. Tada mes turime dvimatę animaciją, kas jau yra kompiuterių daroma. Čia aš esu parašęs vektorinę animaciją, nes tai yra iš dvimatės kompiuterinės animacijos pagrindinis būdas, kurį naudojant yra animuojama būtent dvimačiai objektai. Tačiau mes šiandien kitokį metodą pasižiūrėsime, taipogi dvimatės kompiuterinės animacijos. Tada mes turime trimatę animaciją, kas yra visi filmai naujausi, ten Sostų karai, ne, Transformeriai, Geležinis žmogus arba Godzilla prieš King Kongą, kuris ką tik filmas išleistas, ne, yra. Ir tada mes turime sustabdyto kadro animaciją, tai
čia fotografuojama molio filmukai, kur būdavo anksčiau, ne, arba iš plastelino darydami. Tai vienas iš pavyzdžių, kaip darome, kas į šitą grupę įeina. Ir tada yra judesio animacija. Na, tai čia labiau logotipams tokiems skirti, na, bet čia tiesiog tokiam gal bendram išprasimui. Toliau aš čia su apie kiekvieną plačiau parašęs, bet galime mes per šitus peršokti. Iš tikrųjų, nes labai daug iš tikrųjų reikėtų apie tai kalbėti. Ką mes šiandien darysime, tai paimsime tarpinį variantą tarp dvimatės vektorinės animacijos ir sustabdyto kadro animacijos. Mes pasižiūrėsime taip vadinamąją angliškai frame by frame animaciją, kai kompiuteryje mes kiekvieną kadrą atskirai perpiešiam arba nebūtinai perpiešiam, kopijuojam, pataisom tam tikras detalės. Na, pamatysite vėliau truputėlį. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį ir ką aš visą laiką savo pamokose visiems akcentuoju, tai kaip reikia taisyklingai kurti animaciją ir kaip apskritai profesionalai ir įmonės, ypatingai kurios ne tik animaciją kuria, bet ir žaidimus, sakykime, kuria, kas yra animacija su judesio, ne, tam tikra, yra tam tikra seka, kaip mes turėtumėm padaryti tinkamą animaciją. Tai pirmiausia yra koncepcija, tai kitaip sakant, idėja. Mes turime susinkalvoti galvoje idėją. Kokią nors ten, sakykime, ką žinau, berniukas kaktusas eina per dykumą. Na, vat noriu kažką tokio padaryti, ne, kad berniukas pavirtęs, tiksliau, kaktusas pavirtęs berniuku, eina per dykumą ir ten suranda šaltinėlį kokį nors, tarkim. Jis tokia mintis, pirma idėja. Paskui pradedame arba užsirašyti, kas yra labai patogu, idėja, ta ne idėja, istorija. Arba užsirašyti, arba jeigu labai gerą atmintį turit, kuo aš negaliu pasigirti, aš visą laiką mėgstu užsirašyti dalykus, nes labai greit pamirštu, ką sugalvoju, tai istorija. Taipogi yra labai svarbu, nes kad ir kaip tai keistai skambėtų, animacija niekada nebus graži, jeigu ji neturės istorijos. Čia, kad palyginti, galime pagalvoti apie tai, kaip sukurtumėm video kažkokį filmuką be garso. Tai tas pats yra, kas animacija be istorijos. Tai va tas pats berniukas pavirtęs kaktusu, ne, jis eina kažkur ir jeigu mes padarytumėm tiesiog, kad jis nueina ir suranda šaltinėlį, na, tai, nu, kiek ta animacija užtruktų? 30 sekundžių. Eina, suranda šaltinėlį, viskas. Bet pakeliu jisai gali sutikti ten kokius nors hienas, pavyzdžiui, arba ten grifinus kokius nors. Jeigu į mistiką labiau esate linkę, tai jisai ten, nežinau, dievai kokie nors Egipto gali nusileisti ant žemės, ne, ir ten kokią nors istoriją jam papasakoti, arba ten kokias užduotis duoti. Ir vat jau su ta istorija mes plėtodami, pildydami tam tikrus įvykius, mes jau kuriame kažkokį tai labai, tokį labai platų, labai įdomų, ne, tokią istoriją, tokį įvykius visus. Ir mūsų animacija iš karto tampa tokia daug smagesnė. Paskui sekantis etapas yra stilius. Jau čia mes pradedame kurti eskizus, pradedame galvoti apie spalvas piešinio, kaip mūsų veikėjai, fonas, bet kas turėtų atrodyti. Jau čia pradedame paišyti labai daug. Istorijos etape mes taipogi galime paišyti, galime eskizus daryti. Dar vadinamasis, dar tarpinis gali būti tarp istorijos ir stiliaus, ne? Dar viena tokia grafa etapas gali būti. Tai vat būtent eskizavimas. Tai vat pavyzdžiui, kaip šitame pavyzdyje, kuris yra apačioje, ne, piešinėlis. Čia vat būtent yra mūsų istorija supaišyta tam tikrais epizodais. Tai vat čia būtent, sakykime, vat laivas kažkoks, ne, tupi ir iš kažkur ranka su citrina čia atsirado. O ta, ne, čia, ne, nu, gal, sakykime, čia yra ateivių laivas, bet citrinos sulčių, kad išspausti, ne, tai žodžiu, mes irgi, vat, bam, vienas epizodas, opa, paskui jau kažkokia ranka atsirado, jau į tą ateivių lėkštę citriną spaust.
vat, mes susidėliojame ne tam tikras scenas, pasidarome eskizus. Vėlgi šitas dalykas gali vykti ir kompiuteryje, ir ant popieriaus lapo. Tada pereiname prie animacijos, priverčiame, jau turime, jau žinome, kokie mūsų veikėjai bus, ką jie ten darys, tiksliau, kokiomis spalvomis, ką apsirengė jie bus, koks fonas bus ir panašiai, jau mes galime priversti juos judėti. Vėlgi, judinimo būdų yra įvairiausių. Ir ne priverčiam judėti, mes turime galutinį projektą, čia jau visa animacija, visas mūsų video pasibaigė šitoje vietoje. Ir paskutinis etapas yra garsas. Aš pastebėjau, kad zoomas pas mane išsijungęs kažkodėl. Ai, jisai susimažino. Taip, nematysiu klausimų jūsų dabar. Nu, nieko tokio. Tai paskutinėje vietoje animacijos darymo etape mes visą laiką pridedame garsą. Galime apie garsą galvoti ir anksčiau, ne? Ten, sakykime, tas pats berniukas kaktusas kaip kalbės, ten ar šnypšisai, ar jisai turės ten berniuko kažkokį tai balsą, ar kad ir ką mes ten sugalvosim. Bet garsą visą laiką dedame paskutinėje vietoje. Jeigu video kurtumėt, tiesiog, sakykime, ten reportažą kokį nors, arba ten nufilmuotumėt ką nors ir norėtumėt redaguoti, jau garsas tada eina pirmoje vietoje. Jau truputėlį kiti etapai prasideda, bet animacijoje garsas yra visą laiką paskutinėje vietoje. Turėjo jums būti išsiųsta nuoroda į 12 animacijos principų, kuriuos sukūrė Voltas Disnėjus. Tikriausiai šitą pavardę žinot, kas jis yra. Tai būtent vienas iš taip vadinamųjų animacijos tėvų. Ir jis sukūrė labai labai seniai, sukūrė 12 animacijos principų, kurie iki šios dienos yra kaip ir patys svarbiausi. Tai jeigu norėsit, aš jums galėsiu šitą visą prezentaciją duoti. Čia iš tikrųjų aš esu aprašęs apie kiekvieną iš animacijos principų. Iš esmės, pats pagrindas, juos visus apibendrinus, tai galime pasakyti, kad turime laikytis fizikos dėsnio. Ne? Tai jeigu ten, sakykime, kamoliukas pašoka į orą, jisai kildamas į orą pradės lėtėti, sustos viršuje, kris ją pačiai ir krisdamas ją pačiai jis greitės, ne? Greitės, atsimuš, atšoks ir taip šokinės kaip tikras kamuliukas. Ne? Mes realybėje galime su būtiniais dalykais šitus visus, visą šitą animaciją pasižiūrėti, kaip jinai atrodo. Tai, žodžiu, fizika vienas iš svarbiausių yra animacijos principų. Paskui dar į ką galima atkreipti dėmesį iš animacijos principų. Va štai tarkim 8 taisyklė – antrinis veiksmas arba antrinė animacija. Jeigu pastebėjote, ypatingai animaciniuose filmuose, tokiuose kaip ten Ledynmetis arba Tomas ir Džeris, tas pats Nupalauk, yra du veikėjai pagrindiniai. Na, du arba trys, dažniausiai du būna. Tai yra todėl, nes dėl šitos taisyklės. Nes vienas veikėjas, jis visą laiką bus pagrindinis ir dažniausiai jis turės antrinį veikėją, kuris taipogi bus toks kaip ir pagrindinis, bet jis bus labiau antrinis, jis papildys pirminio veikėjo buvimo egzistenciją, sakykime taip, ne? Ir tas iš karto scena arba animacija jūsų bus pilnesnė, smagesnė, gražesnė ir tokia mielesnė akiai. Toliau, ką galime dar išskirti iš šitų taisyklių. Ai, taip, sakykime, išpūtimo taisyklė, tai per didelis tikroviškumas gali sugadinti animaciją, nes ji gali atrodyti statiška ir nuobodi. Aš visą laiką tokia taisyklė pas mane galvoje būdavo, kam piešti realistiškai, galima nusifotografuoti. Tai per daug realizmo nėra irgi visą laiką gerai, dėl to mes turime animacinius filmus, ne? Nes ten galima išeiti iš realizmo ribų, kiek tik įmanoma plačiai. Bet kai kalbame apie realizmą, mes turime galvoje
judesius, rankų, kojų, pačio žmogaus ten vaikščiojimo, objektų kritimo, skraidimo ir visokiausių panašių objektų. Tai apie tokį mes realizmą kalbam, ne? O jeigu mes paimtumėm fiziką, tai vėlgi proporcijos tam tikros galėtų būti tikroviškos, ten, sakykime, krūtinė kokia nors labai didelė, liemuo, siauros realizmas, ne? Yra animacinių filmų, vienas tikrai šauna į galvą, bet pavadinimo neprisimenu, kur toks veikėjas buvo padarytas, kur krūtinė galva mažytė, krūtinė labai didelė, rankos irgi milžiniškos, o liemuo ten vos vos įmatomas. Tai, bet vėlgi tam tikri žmogaus fiziologiniai aspektai yra išlaikomi. Tai, žodžiu, tos 12 taisyklių yra ne šiaip savo sukurtos. Gerai, tai žodžiu, tų taisyklių gal aš tiesiog, ne kaip ir minėjau, mes čia greitai perbėgom per tuos dalykus, nėra čia ko sustoti šitoje vietoje, pereikime prie programos. Ir šiais metais pasirinkau būtent jums parodyti Pencil 2D programą. Kodėl būtent Pencil 2D? Todėl, kad ji yra paprasta, ji yra nemokama. Ir čia nėra kažkokių labai labai daug kosminių sudėtingų funkcijų, kur jūs galėtumėt pasimesti, kaip ten kur ką daryti. Programa iš tikrųjų yra žiauriai paprasta ir tiesiog reikia darbo šiek tiek įdėti, norint kažkokius tai objektus padaryti. Aš pats asmeniškai šitos programos asmeniniams projektams nenaudoju, bet ji puikiai tinka, norint kažkokius tai paprastus animacinius filmus sukurti. Tai dabar mes prabėgsime praktiškai per pagrindinius dalykus, ką mes su ja galime padaryti, tai tam tikrais etapais. Ne, pirmiausiai pasižiūrėsime įrankius, ką jie daro, ne visus, kai kuriuos pažiūrėsime tolimesniuose kažkokiuose darbuose, užduotyse. Toliau pereisime prie animacijos, tada prie kameros judinimo ir galiausiai prie galutinio kažkokio tai projekto padarimo. Taip, tai dabar pirmiausia, ne, įsijungiame programą, mes matome tokį vaizdą. Ir šitas pagrindinis, aišku, baltas lapas yra mūsų drobė, mes čia galime paišyti, kitaip dar vadinamoji kamera yra. Štai va šitas visas baltas laukas. Paskui įkelsiu paveikslėlį, pamatysite, kad tas baltas laukas išsiskiria. Bet žodžiu, va visas šitas, kas čia yra matoma, tai būtent jūs matysite savo galutiniame projekte. Jeigu jūs užpiešite kažkokius tai objektus čia šone, jūs jų jau nebematysite. Viskas matysis, kas yra šitame baltame popieriaus lape. Taip, kairėje pusėje mes turime pagrindinius įrankius. Žemiau lentelėje yra tam tikri įrankių nustatymai, kiekvieno įrankio nustatymai būna skirtingi. Toliau mes turime tam tikrus valdymo įrankius, sakykime, kaip tinklelis, lapo vidurį parodo, kur yra, ne, kad galėtume susigaudyti. Toliau yra du tinklelių tipai, tai trečdalio taisyklės ir štai toks siauresnis. Ir rėmai. Galima ne tokį įsijungti. Tai jie jums galutinėme projekte nesimatys, bet jie gali jums padėti nupiešti lygesnės formas arba susigaudyti ne ten, kur dangus turėtų būti ir panašiai. Toliau mes turime vadinamąjį onion skin, lietuviškai kalbant svogūno lukštas, galime taip tikriausiai pavadinti. Šitie dalykai yra skirti animacijai, mes apie juos pasižiūrėsime, ką jie reiškia. Toliau laiko juosta apačioje, čia mes darysime savo animaciją. Dešinėje pusėje mes turime viską, kas yra susijęs su spalvomis. Tai spalvų ratas, galime pasirinkti spalvą, kokią norim, šviesesnė, tamsesnė spalva, čia turime taipogi spalvų tokį kaip ir valdymą, tik realiai tas pats, kas ir čia yra, tik tai kitoks valdymas. Šitame lauke mes matome spalvą, kokia yra parinkta,
Ir dar žemiau yra paruoštukai spalvų. Iš karto galima nepaspaudus pasirinkti, kokią spalvą jūs norite. Ne? Tai greitas toks spalvų pasirinkimas. Gerai, tai pirmiausiai įrankiai. Pradėsim gal nuo pačio pirmo, tai yra pieštukas, pencil įrankis. Ir jis daro tai, ką daro pieštukas, jis tiesiog piešia. Ir ne, galima paišyti tam tikras linijas. Aš dabar paišau su grafinė planšete, dėl to pas mane linijos yra tokios, sakykime, kai kurios storesnės, kai kurios plonesnės. Jeigu įspaudžiu pieštuką grafinės planšetės, matot, labai storos linijos gaunasi. Jeigu šiek tiek laikau įspaudęs arba vos vos priliečiu savo planšetę, tai linijos, matot, labai plonos. Jeigu su pele mes tai darome, linijos gaunasi vienodo storio. Linijos storį galima keisti štai šitoje vietoje, ne, kur nustatymai yra. Storis štai šitoje vietoje keičiasi. Ne? Galime pasidaryti, kad labai stora linija būtų. Galime pasidaryti, kad linija būtų vos įmatoma. Va tokia. Šita programa veikia su rastrinė grafika daugiausia. Tai yra pikselinė grafika, taškinė grafika. Ir mes apie tuoj pat daugiau pakalbėsime. Aišku, čia yra ir vektorinės grafikos elementų, tačiau na, jie nelabai pritaikyti vis dar dirbti su šita programa. Irgi mes apie tai pakalbėsim. Taip, tai galima anestorį nusistatyti. Taipogi labai patogus dalykas yra štai šitas stabilizatorius, ar čia pressure yra. Vat jeigu kas nors naudojate grafinę planšetę, tai štai šitas kvadračiukas, ne, pressure, jis jums leis tą įspaudimą su grafinės planšetės pieštuku padaryti. Jeigu jisai atžymėtas, vadinasi, tas įspaudimas neveiks. Stabilizatorius, jis jums, jeigu ranka truputėlį dreba, jis tą drebėjimą šiek tiek nuima. Tai galima pasirinkti, kad jo nebūtų, galima pasirinkti, kad jis būtų labai paprastas arba labai stiprus. O aš bandžiau prieš tai didelio skirtumo kažkokio, gal biškiuką aš pasistorinsiu liniją, didelio skirtumo kažkokio nepastebėjau. Nežinau, gal ir yra. Čia truputėlį taip užapmalinta šitoj vietoj labiau atrodo negu čia. Nu, gal yra, nežinau. Aš nepastebiu tokio labai didelio skirtumo, bet gal dėl to, kad mano ranka šiek tiek mažiau dreba. Toliau mes turime trintuko įrankį, sekantis, ne? Su juo mes galime ištrinti tiesiog, ko mums nereikia. Ne, čia sugalvojom, kad kažkodėl mums nereikia šitų linijų, sugalvojom jas ištrinti. Dabar, jeigu pastebėjote, aš trinu, bet šiek tiek dar liko. Taip yra todėl, nes atsiranda antrasis nustatymas, yra feather arba stiprumas. Jeigu mes jį užkeliam iki galo, jis labai silpnai mums trina. Taip mes galime, na va, 100% beveik padariau, nesimato ištrinimo. Taip mes galime padaryti šešėlius visokiausius. Ne, jeigu mums reikia arba va ten, na jo, tai sakykime, šešėlius kokius nors padaryti, jeigu to norime savo piešiniuose. Ne? Jeigu užkeliam, tiksliau nuleidžiam feather iki vieneto, mūsų trintukas 100% trina viską. Taip galime nusistatyti, kaip mes ištrinsime. Ne? Plotis vėlgi reiškia tą patį. Kaip stipriai ir tiksliau, kiek daug mūsų trintukas visko ištrina. Kol kas, manau, paprasta. Toliau turime žymėjimo įrankį. Select įrankis. Ai, taip, kameros artinimas, tolinimas yra su pelės ratuku į viršų, į apačią. Jeigu norite kamerą pasitempti į šoną, į kairę, į viršų, nežinau, bet kur, įspaudžiam pelės ratuką. Vienas iš būdų. Antrą būdą tuoj parodysiu irgi. Taip, select įrankis, jis mums leidžia pasižymėti tiesiog tam tikrą vietą. Sakykime, įspaudžiu pelės kairį klavišą, noriu pasižymėti šitas dvi kreivės. Viskas.
šitas įrankis tiek padaro. Kaip pasižymėjom, tačiau jeigu nutiko dar toks dalykas, kad čia matau laisvos vietos yra, ne, aš noriu, kad man jo, ji nebūtų pažymėta, tai dar kartą padarysiu iš naujo, įspaudžiu, laikau įspaudęs pelės kairį klavišą, atleidžiu, žymėjimas užsitvirtina ir užvedęs pelę ant to kvadračiuko, kuris yra kampe kažkuriam, galiu įspausti pelės kairį klavišą ir susimažinti savo žymėjimą arba pasididinti tiek, kiek man jo reikia. Bet dabar mes negalime nieko perkelti, ne? Jeigu įspaudžiu pelės kairį klavišą ant žymėjimo vietos, aš tiesiog tą žymėjimą nešu į kairę, į dešinę ir bet kur. Jeigu mes norime perkelti objektus, mums reikia įsijungti sekantį įrankį, tai yra move įrankis arba vietos keitimo įrankis. Ir tada, kai šitas įrankis yra jungtas, įspaudžiu pelės kairį klavišą ant jo ir galiu perkelti tam tikrus objektus, kurie yra pažymėti būtent tame žymėjimo lauke. Problema atsiranda tada, kai mes turime, sakykime, kokį nors objektą, tarkim, ką žinau, sakykime, kokį nors kažkas čia, neįsivaizduoju kas, vienas objektas ir kokią nors susimažinu teptuko dydį. Ir čia nupiešiu tą patį kinors medį, ne? Nu, sakykime, medis. Įsijungiam žymėjimo įrankį ir mes norim perkelti tik tai medį. Čia atsiranda problema. Jeigu mes pasižymime medį, norime jį perkelti, įsijungiam žymėjimo įrankį, mums persikelia ir ta dalis objekto, kuri pateko į žymėjimo vietą. Čia yra problema ir reikėtų šito dalyko vengti. Kaip tai išspręsti, mes pasižiūrėsime, kai pereisime prie animacijos dalies, prie laiko juostos. Sekantis įrankis yra pen įrankis arba tušinukas. Jis realiai daro tą patį, ką ir pieštukas. Iš esmės. Tiesiog tiek. Ir galima, realiai su juo tas pats daroma yra, kas ir su pieštuku. Tiesiog tiek. Toliau rankos įrankis, hand tool, ne, mes galime pasislinkti savo kamerą į kairę, į dešinę, visą kamerą. Ne? Tai čia tas pats, kaip pelės ratuką įspaustumėm. Va. Sekantis žingsnis yra linijos piešimas. Tai galime tiesiog vektorius nusipiešti nuo vieno taško iki kito linijos. Ne? Tai klik, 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 klik. Ir pasidarome kažkokias tai tieses linijas. Bum. Jeigu norime baigti piešimą, spustelim Enter ir pasidaro viskas, jau baigėsi mūsų pats piešimas. Toliau yra piltuvėlis, kuris mums nuspalvina tam tikrą vietą, irgi šitas įrankis yra pažįstamas, jisai ne viską mums užpiešia. Problema gali atsirasti tada, kai piešiame su teptuko įrankiu, sakykime, teptuko įrankis yra štai šitas, jisai irgi piešia, tačiau jisai turi feather nustatymą. Ir ką feather nustatymas padaro, tai jis sukuria štai šitus permatomus sluoksnius, kad jeigu mes didelį kokį nors piešinį darome ir su dideliais teptukais naudojamės, tai jis perėjimus gražius padaro, ne? Nuo permatomo iki normalios spalvos ir vėl iki permatomo. Tai kaip piltuvėlį tokioje formoje naudojame, atsiranda balti taškai šonuose. Taip yra dėl to, nes būtent tas feather buvo pakeltas. Ir tų permatomų dalių, tų spalvų perėjimo dalių jis pilnai nenuspalvina. Tai jeigu mes ne feather nukeliam iki, nuleidžiam iki vieneto, nupiešim formą kažkokią, čia dar uždėsiu tašką, kad užsipildytų, ir su piltuvėliu nuspalvinam, va, jau visai ne,
Na irgi šiek tiek lieka tų baltų taškų, bet jau jisai daugiau nuspalvino pačios formos, negu kad čia buvo. Toliau pipetė. Mes su pipete galime pasirinkti greitai spalvą. Sakykime, norime tokios spalvos, klik, su pipete tokia spalva įsijungia. Ne? Arba juodos spalvos norim, viskas įsijungia. Ir apie šitą įrankį, jis mums skirtas sulieti objektams. Tai jeigu norime sulieti spalvas, jis gali tai padaryti. Na, gaunasi betvarkė. Kažkaip gal jūs nenaudosite šito įrankio, nebent fonai kokiam nors padaryti, kodėlgi ne. Tai va, tai tokie įrankiai yra piešimo. Dabar susikursiu aš naują projektą, nors paimkime ir išsaugokime šitą piešinį, kuris čia buvo padarytas. Ne? Tai jeigu jūs, pavyzdžiui, norite išsaugoti savo piešinį, kaip darbinį failą, o ne tokį failą, kad galėtumėt kažkam rodyti, tai spaudžiam file, save as, išlenda lentelė ir aš čia buvau susikūręs aplanką štai čia ir galime nepasivadinti tą projektą čia kaip norim, spaudžiam save ir mūsų projektas išsisaugoja štai čia, o štai čia yra, ne? Ir jo formatas yra PCLX. Tai žodžiu, šitą formatą tik šitą programą gali skaityti. Tai žodžiu, jeigu jūs norite toliau su juo dirbti, įsijungiat programą, file, open, susirandat, kur tas projektas yra, spaudžiat open ir jisai atsidaro. Galite toliau jį redaguoti. Paprasta. Gerai. Toliau pereikime prie animacijos. Tai paimkime paprastą kokį nors objektą, kad galėtumėm tiesiog pasižiūrėti animaciją. Animacijos laukas yra štai čia, vadinamasis laiko juosta. Ir jie galima nepasididinti, pasimažinti. Matot, mes turime tris tokias skiltis. Yra bitmap sluoksnis, yra vektorinis sluoksnis ir yra kameros sluoksnis. Jie visi yra skirtingi, o jų tokia kaip ir paskirtis yra skirtinga. Dažniausiai jūs tikriausiai naudosite bitmap ir kameros sluoksnius. Kameros sluoksnėje savaime suprantama, kad mes galime kamerą animuoti, tai, sakykime, iš vienos vietos į kitą pereiti, mes pasižiūrėsime, kaip tai bus padaroma. O bitmap sluoksnėje jūs kursite savo piešinius. Dabar kiekviena laiko juosta beveik visose animacijos programuose yra žymima kadrais. Ir kiek jūs kadrų norite, kad būtų vienoje sekundėje, nes realiu laiku, arba jeigu, pavyzdžiui, žiūrite televiziją, jūs televizijoje matote 24 kadrus per sekundę. Vadinasi, kad tam tikri 24 judesiai nutinka vienoje sekundėje. Čia tas pats, kaip kiekvieną piešinį mes pieštumėm mane atskirai, ant lapo, kaip pačioj pradžioj minėjo, ne, su senaja animacija, kai buvo nupiešiam piešinį ant lapo, tai jau yra vienas kadras. Nupiešiam ant kito lapo, ten, sakykime, kaip ranka šiek tiek pakyla, tai jau yra antras kadras. Tas pats yra ir čia. Ir mes galime pasirinkti, kiek mes norime šitų piešinių per vieną sekundę turėti. Štai šitoje vietoje, ne, yra 12 FPS, frames per second, arba kadrai per sekundę. Mes galime mane pasididinti, pasimažinti, šiek tiek laiko juosta mūsų keičiasi, na, bet toks jos darbas yra. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad nuo pirmojo kadro iki 12 jums visa animacija užtruks vieną sekundę. Tai jeigu jūs 12 piešinių nupiešite, jūsų animacija truks vieną sekundę. Taip, kaip tai padaryti? Pirmasis kadras, matot, visą laiką bus sukurtas iš karto ir prie kiekvieno iš šitų eilučių skirtingų spalvų laiko juostų mes turime po kvadračiuką pirmame kadre. Tai reiškia, kad pirmajame kadre jau yra padarytas
raktinis kadras. Iš kadro yra raktinis kadras padarytas. Arba iš freimo keyframe'as padarytas. Keyframe'as arba raktinis kadras tai yra kadras su tam tikra informacija. O tai piešinys kažkoks tai yra, ne? Sakykime, pasirinku pirmąjį kadrą, pasirinku bitmap sluoksnį, būtinai. O ir nusipiešiam kokį nors, sakykime, nu, kreivę kokią nors. Tebūnie, paprastas objektas, kreivė. Nori padaryti, kad jinai čia važiuotų iki šitos vietos ir dinktų kažkur čia. Noriu padaryti antrą kadrą ir tai padaryti kažkokį tą judesį. Keys skiltyje mes turime pliusiuką ir minusiuką. Spustelim, jeigu pliusą, mums atsiranda iš karto antrasis kadras ir bitmap sluoksnėje atsiranda antrame kadre vadačiukas. Vadinasi, kad jau antrasis kadras yra aktyvus bitmap sluoksnėje ir mes jau galime čia ne kažkokį tai aktyvų piešinį nupiešti. Įsijungė, tiksliau, papilkėjo mūsų prieš tai buvusi linija. Tai būtent čia yra tas svogūno lūkštas. Aš apie jį tuoj pat plačiau pakalbėsiu. Bet, sakykime, ne antrajame kadre, aš nupiešiu tokį. Vėl spusteliu ant pliusiuko, kad trečias kadras atsirastų. Ketvirtas ir paišo, ne? Penktas. Ir ką aš čia dabar darau, tai kiekvienam kadrui suteikiu po naują piešinį. Ir kiekvienam kadre, priklausomai nuo to kadro, kuriame aš dabar piešiu, atsiras po tą piešinį, bet visų šitų piešinių, kurie buvo prieš tai, jų nebus. Ir mes paleidę animaciją, matysime, tiksliau mes ne tai, kad animaciją paleisim, o paleisime, kad šita laiko juosta judėtų. Ir judėjimo metodu jinai keis kiekvieną kadrą. Ir taip mes matysime, kaip ta mūsų linija nukeliauja. Ane, pasižymiu pirmą kadrą, 20 kadrų nupiešiau, galiu spustilti play mygtuką, kas yra čia. Šitas mygtukas, vadinamasis lūpas, ką jis padarys, tai tiesiog, kai pasibaigs mūsų kadrai, peršoks į pirmą kadrą ir be sustojimo viskas važiuos. Tai spusteliu čia ir spusteliu play. Ir mes gauname ne kiekviename kadre po tam tikrą judesį. Tai čia yra vadinamoji frame by frame arba kiekvieno kadro piešimo animacija. Kai mes kiekvienam kadre nupiešim kažkokį tai piešinį ir priverčiam juos judėti. Norim sustabdyti animaciją, spustelim stop ir viskas. Ne? Mūsų septintam kadre animacija yra dabar sustojus, galime grįžti į pirmą kadrą ar to kurį nors kitą kadrą pasirinkti. Dabar taip, svogūno lūkštas, kas tai yra? Jis jums parodo, kokie piešiniai buvo prieš jūsų pasirinktą kadrą padaryti arba po jūsų pasirinkto kadro padaryto. Pavyzdžiui, dabar, ne, devintas kadras yra parinktas ir aš matau 1, 2, 3, 4 brūkšnius, kurie buvo padaryti 8, 7, 6 ir 5 kadruose ir vieną matau, kuris buvo padarytas 10 kadre. Tai kodėl aš matau jų tiek daug? Nes šitoje lentelėje, kur yra Onion Skins, pas mus yra tiek ir nustatyta. Ne? Va, previous frames, prieš tai buvę kadrai, yra parinkti 4. Jeigu aš noriu jų pasidaryti mažiau arba daugiau, šitoje lentelėje, čia visai neseniai šitas atnaujinimas atsirado. Anksčiau, man atrodo, negalima buvo pasirinkti, kiek mes tų svogūno lūkštų norime turėti, bet čia galime nepasirinkti daugiau, mažiau, at po vieną, ne? Vienas prieš, vienas po. Galime iš vis juos išsijungti, jeigu jums jų nereikia, jeigu jie jums yra nepatogus. Bet šiaip visai smagus dalykas, ne? Spustelim ant štai šitų langelių ir mes jų nebematom. Šitoje vietoje mes galim pasirinkti, kaip stipriai juos matom, tuos svogūnų laiškus. Sakykime,
100%, max 100%. Ane? Ir mes juos matom grinai, kad jie būtų nu, tiesiog nupaišyti taip normaliai, bet nereikia taip daryti. Nes geriau, kad jie būtų pilki, tada jūs lengviau atpažinsite, kur jie yra. Show during playback, tai mes juos matysime, kai bus animacija paleista, tai irgi ne visą laiką šito reikia. O show keyframes only, tai net nežinau, ką šitas padaro, bet nu, bet nesvarbu. Taip, tai žodžiu, mes taip galime animaciją sukurti kiekvienam kadre paišydami savo objektą. Bet iš tikrųjų erzina ir ypatingai, jeigu kokį nors didesnį projektą norėtumėt nupaišyti ten vilką kokį nors, tai tikrai būtų sunku jį perpaišyti visą laiką. Tai todėl, dėl tokios priežasties mes turime kopijavimo komandą. Ir turime ne tik kopijavimo komandą šitoj programai, bet turime ir kelių sluoksnių taisyklę, kas asmeniškai man yra labai patogu ir aš tikrai dažnai tokį stilių animavimo naudoju. Tai pavyzdžiui, jeigu mes turime, nu, sakykime, pabandysiu nupiešti vieną iš mano mėgstamiausių žaidimų veikėją, tikriausiai ypatingai jaunajai kartai bus atpažinsit, kas čia yra. Jeigu man pavyks, nes mano piešimo įgūdžiai yra šiek tiek atbukę, tai sakykime taip. Tebūnie, paimkime trintuką, nutrinkime tam tikrą dalį. Ok, štai taip. Ir padarome. Nu, tikiuosi, kad atpažįstat, kas čia per veikėjas. Among Us. Teisingai. Tai va, tai jo, vienas iš mano mėgstamiausių žaidimų, kurį aš tikrai su draugais dažnai žaidžiam. Tai žodžiu, sakykime, toks veikėjas. Ne? Ir viename sluoksnyje mes jį galime nupaišyti. Ja, viskas gerai. Kai mes jį nupaišome, mes jį galime pradėti animuoti. Galime nukopijuoti, įdėti jį į kitą kadrą ir taip sutaupyti savo laiko. Tai pavyzdžiui, turime veikėją, įsijungiam select įrankį, pasižymim jį ir padarome komandą edit, yra cut, iškirpti, kopijuoti ir paste, įdėti arba įdėti, sakykime. Tai padarome kopijuoti, nes mes nenorime iš šito kadro savo piešinio šito ištrinti. Padarome kopijuoti ir spustelim, kad sukurti naują kadrą. Klik, antrasis kadras sukurtas, šiek tiek piešinys mano papilkėjo, nes svogūno lukštas įsijungė ir spaudžiame edit paste arba Ctrl V komandą. Bum, į tą pačią vietą įsidėjo mūsų piešinys ir dabar mes jį galime šiek tiek perkelti. Štai taip. Jeigu shift'ą įspausite, ne, tai irgi kaip programuose, daugelį programų jisai jums lygiai persikelia į kairę, į dešinę, į viršų. Šiek tiek pajudino. Ir galime mes jam kokias rankutes nupaišyti. Ups. Nupieškime, kad čia ranka kokia nors atsiranda. Ne, kažkaip ne taip. Aš net nežinau, kur jo rankos turėtų būti. Nu, sakykime, viena ranka. Ir kita ranka. Ne, kažkaip ne taip atrodo. Kur jo rankos turi būti? Nu va.
Tebūnie viena ranka, antra ranka. Vėl galime jį pasižymėti. Jeigu mes dabar vėl padarysime trečią kadrą ir padarysime paste komandą, mums įsikels prieš tai buvęs piešinys. Todėl reikėtų iš naujo nusikopijuoti. Pasižymim, Ctrl-C arba Edit Copy, susikuriame naują kadrą ir Ctrl-V. Dabar gėris yra tas, kad nors aš ir antram kadre pasižymėjau visą piešinį, į kurį patapo, į kurio žymėjimo vietą įėjo ir pirmame kadre esantis piešinys, pirmajame kadre esantis piešinys nenusikopijavo. Todėl mes turime tik tai antrame kadre esantį piešinį. Ne? Bam, įsidėjo. Galime jį vėl pajudinti. Bum. Na, daugiau pajudinkim. Ok. Reikia nutrinti rankas. Nutrinkime rankas ir padarykime ten, nežinau, šautuvą kokį nors. Ne, nedarysiu šautuvą, negalima. Padarykime tokias rankas. Viščiuko rankas. Ok. Tai va, ir dabar mūsų animacija nesusidaro iš trijų kadrų. O, onion skin reikia išjungti, kad mes jo nematytumėm. Štai taip. Ir mūsų animacija susidaro taip. Man nereikėjo kiekvieno kadro atskirai perpiešti. Jeigu norit, prašau, kodėlgi ne, galima dapiešti su piešimo įrankiu bet kuriuo, kad linijos papildomos būtų. Man asmeniškai toks stilius patinka, kai linijos šiek tiek keičiasi toksai lyg degantis, lyg spurdantis atrodo objektas, bet šiandien nuo kiekvieno iš jūsų priklauso. Kitas dalykas, sakykime, noriu ištrinti šitus du raktinius kadrus, tai pasižymiu trečią, spusteliu ant minusiuko, pasižymiu antrą, spusteliu ant minusiuko, jie dingo, animacijos man nebeliko. Noriu padaryti rankas, bet jas irgi kopijuoti ir įdėti. Tai jeigu mes tiesiog nupiešime rankas ir paskui su žymėjimo įrankio nepradėsime jas žymėti, kopijuoti, įdėti nukopijavus, tai vėlgi gali nutikti tos problemos, kad mes pasižymėsime ir savo veikėjo kažkurią tai dalį. Todėl mes galime susikurti naują sluoksnį. Naują sluoksnį, kuriame bus kitas objektas ir mes jį galėsime vėlgi nukopijuoti, žymėti, įdėti nepriklausomai nuo sluoksnio, kuris dabar yra pas mus padarytas. Tai šitą bitmap sluoksnį aš galiu persivadinti, taip kaip man patogu, du kartus ant jo spaudžiu, išlenda persivadinimo lentelė, ups, dingo susitikimas, taip, ir šitą Among pavadinu, Among Us. Tikiuosi, už autorinės teisės manęs į teismą nieks nepaduos. Taip, ir susikuriu naują sluoksnį. Ant pliusiuko šito spusteliu, jis sukuria sluoksnį, minusiukas ištrintų pažymėtą sluoksnį ir mes turime pasirinkimą, kokius sluoksnius mes galime sukurti. Yra tas pats bitmap, vektorinis sluoksnis, garso sluoksnis arba kameros sluoksnis. Taip mes galime šitoj programai iš karto garsą įdėti, bet mes apie tai pakalbėsime kitą dieną. Man reikia bitmap sluoksnių. Bam, susikuriu, galiu iš karto jo pavadinimą pasikeisti, tarkim, rankos. Ok. Ir matot, rankos susikūrė antrasis sluoksnis. Dabar kaip sluoksniai yra išdėlioti, sakykime, eiliškumas, yra irgi labai svarbu. Jeigu paimkime Among Us, nudažykime kokią nors raudoną spalvą. Opa. Ir galvą nudažykime baltą spalvą, nes kol mes nenudažom baltą, ten yra permatoma spalva. Jo. Tai va, jisai dabar yra raudonai nudažytas ir jeigu aš rankos sluoksnį pasižymiu ir pradedu piešti kažką šitame sluoksnį, pasižymiu teptuko įrankį ir pradedu paišyti, tai, sakykime, mėlyną kokią spalvą įsijungiu, paišau, ne, viskas lipa ant viršaus. Jeigu sluoksnį aš nutemsiu žemyn,
Tai įspaudžiu pelės kairį klavišą ant jo, laikau įspaudęs, tempiu ją pačią ir mato toksai brūkšniukas atsiranda tarp sluoksnių. Tarp vienų, tarp antrų. Ir atleidžiu, tarkim, šitoje vietoje tarp Among Us sluoksnio ir Vector Layer sluoksnio. Man tinksta mėlyna ta spalva. Vadinasi, kad Among Us sluoksnis arba šitas veikėjas užlipo ant mano tos mėlynos keverzonės. Tai ta hierarchija, išdėstymas mūsų sluoksnių yra labai svarbus, kas virš ko yra. Taip mes matome, taip mes galime padaryti, kad matytumėm vieną arba kitą objektą. Dabar žymėjimas. Rankos sluoksnis yra pažymėtas. Sakykime, čia ranka. Pažymiu tą objektą. Suselect įrankiu, aš galiu jį perkelti. Ne? Ir šito pačio veikėjo aš nebeliečiu, jis man nebesikeičia. Va taip galime išvengti tų visų klaidų, kurias galime sukurti su žymėjimo įrankiu. Čia gal žaizdą kokią padaryti. Va. Toliau. Taip, toliau yra mūsų vektorinis sluoksnis. Taip. Ar čia išmeti lentelę, ar mes norime užtvirtinti savo šitą modifikaciją. Taip, aš noriu užtvirtinti šitą modifikaciją. Gal ne, jo, apie vector layer mes paskui pakalbėsime. Dabar dar vieną dalyką prisiminiau, kas irgi yra labai svarbu, tai yra fonas. Labai dažnai būna toks dalykas, kad mes norime nupiešti kažkokį tai foną, kad jis nejudėtų. Tai galima tai padaryti. Sukuriu naują sluoksnį, vėl bitmap sluoksnis. Čia bus fonas, pavadinkime jį taip. Ir nukelkime jį į apačią. Žemiau Among Us ir rankų. Ir čia galime nupaišyti kokį nors tai foną. Čia tarkim debesėliai kokie nors bus. Sakykime va taip. Pasididinkime teptuką. Dar tiesnį. Opa. Oi, koks gražus dangus. Taip, toliau galime ne kokią nors įsijungti kitą spalvą, padaryti čia užpiešti, taipogi dangaus. Galima bus sumaišyti spalvas, paskui čia užpieškime. Mato dabar, aš kitame sluoksnėje esu, todėl man ant viršaus nesipiešia, kas yra labai patogu. Taip. Čia įdėkime dar tamsesnės kokios spalvos, va štai šitoje vietoje yra, galime tamsumą spalvos pasikeisti. Taip, labai gerai. Ir įsijunkime suliejimo įrankį, pasididinkime jį. Labai didelį pasidaro, dar didesnį. Opa. Oi. Feather gal reikėtų užkelti, kad suliejimas būtų smagesnis toks. Kažkokia betvarkė gavosi. Kaip ir sakiau, šito įrankio jūs tikriausiai nenaudosit. Tikėjausi, kad gražiau išeis, bet gavos kaip gavos. Nu, bet sakykime, mūsų fonas yra. Mūsų Among Us veikėjas pateko į tarpdimensinę. O čia va, siela iš jo išlenda. O, jau istorija, ne, kuriama yra siela išlenda iš mūsų veikėjo. Taip, tai dabar mūsų fonas yra sukurtas ir viskas. Galime šitą sluoksnį mes palikti. Įsijungiu Among Us sluoksnį. Vėl nusikopijuoju šį visą. Edit, copy. Spusteliu ant naujo kadro, Ctrl V. Naujas kadras, Ctrl V, naujas kadras, Ctrl V, naujas. Ir matot dabar, kai aš tiesiog Ctrl V spaudinėju vis naujame kadre, man žymėjimas išlieka ir veikėjas
įsilipina į tą pačią vietą, kurioje buvo prieš tai, kas yra labai patogu, jums nereikia net to, net svogūno sluoksnio įsijungti, bet įsijunkime dėl viso ko, pažiūrėkime, kaip jis juda. Yes. Kodėl man taip nutiko? Nepasikeitė jo padėtis. Taip, tai reikėjo užtvirtinti viską. Na, tai va, pirmoji klaidelė. Visgi reikia pakeisti jo padėtį. Taip, tai antrame sluoksnėje, va, jisai jau pakeitė savo poziciją. Gerai, trečiasis sluoksnis. Pakeiskime jo būti į čia. Taip, ketvirtasis sluoksnis irgi pakeiskime. Žymim ir su judėjimo įrankiu pakeičiam, ne? Taip. Čia dabar ketvirtasis, penktojo man reikia sluoksnio. Va, ir matom, kaip jis juda, ne, su kiekvienu sluoksniu. Šeštasis sluoksnis. Nu, va, kadangi nieko nėra aplinkui, tai labai gerai yra tai, kad na, mums tiesiog šeštas sluoksnis, kad tiesiog vieną žmogų mes tik tai galime pasižymėti ir vieną tik tai judinti. Tai va dėl to yra labai smagus tas darbas skirtinguose sluoksniuose. Ups. Taip. Ir paskutinis sluoksnis. Ai, ne, čia jau nėra. Ar yra? Ai, yra, tik aš neįdėjau. Ctrl V. Čia kažkur. Taip, užtvirtinam ir... Ai, aš kitos sluoksnį pasižymėjau rankos. Va, dabar kas gali nutikti, kai netame sluoksnyje įlipinsite padarytą kopiją, ne? Vat netyčia rankos sluoksnį pasižymėjau ir pirmajame kadre įsilipino štai šitoje vietoje mūsų nukopijuotas veikėjas. Ir jis dabar yra visame darbe. Kad tokia klaidelė nenutiktų, tai vat būkite labai atidūs. O ištrinkime, nereikia šito rankos. O, viskas, nebėra rankų. Taip, ir jeigu paleisim animaciją, ne, mūsų fonas išlieka, bet kitame sluoksnėje animuojamas veikėjas, jis animuojasi. Tai taip galima sukurti foną. Jeigu, pavyzdžiui, norėtumėt modifikuoti foną, pasirenku fono sluoksnį, galime nueiti į kokį, sakykime, 24 kadrą arba ne, nueikime į 6 kadrą. Ir čia sukuriame naują raktinį kadrą. Fono sluoksnis pažymėtas, šeštajame kadre matau kvadračiuko nėra, vadinasi, nėra raktinio kadro čia padaryta. Spusteliu pliusiuką, bam, čia atsiranda kvadračiukas. Taip, ne? Jeigu norite tą patį pamodifikuoti, grįžtam į pirmą kadrą, pasižymėm tą sluoksnį, čia visus atžymėti reikia, fonas, ne, pažymėtas sluoksnis, pirmasis kadras įjungtas, pasižymim visą savo foną, edit, copy, einame į šeštą kadrą, edit, paste. Ir čia galime modifikuoti, nu, sakykime, dar čia truputėlį pažaiskime, kad ta siela vėl... Iš tai gražiau buvo. Susukime čia kaip nors... Va. Ir dabar nuo pirmo, tiksliau šeštajame kadre pasikeis viskas. Bum. Ne? Taip galime foną panimuoti. Tai čia nebūtinai tokia mozaika galėtų būti, galima ten medžius kokius nors, ne, kalnus saulytę, kad ten šypsotųsi padaryti ir panašus dalykai. Nebūtinai su šitu įrankiu ten galima, ne, saulytę kokią nors nupiešti fone pirmam kadre. Nupiešiam saulytę, čia pasakykime, saulytė šypsosi, kokia fia, faina. Ir šeštajame kadre
padarome Ctrl Z, negražina mūsų judėjimą atgal per vieną žingsnį, padarome mėnuliuką. Mėnulis bus piktas. Buvo, ne? Ir pasikeičia iš saulės į mėnulį. Tai čia vėlgi vienas iš būdų yra, kaip galima padaryti. Fone tą patį, jūs tą pačią animaciją galite padaryti. Ne? Ten kiekvieną kadrą atskirai perpiešti, jeigu jūs to norite. Kiekvieną elementą atskirai jūs galite perpiešti, jeigu jūs to norite. Viskas priklauso nuo jūsų. Toliau apie vektorinį sluoksnį. Tai aš labai nenoriu to mongas žmogeliuko ištrinti. Tai fonas sluoksnį aš gal ištrinsiu, kad nebūtų. Man tas žmogeliukas labai kažkodėl patiko. Sai mielas toks išėjo. Taip, tai dabar vektorinis sluoksnis. Vektorinis sluoksnis jis truputėlį veikia kitaip negu bitmap sluoksniai. Jis mums piešia vektorius, tačiau jie šitoje programoje dar nėra išdirbti iki galo, nes jie turi savų privalumų ir savų minusų. Pavyzdžiui, privalumai. Nupiešiu pasiimu teptuką, nupiešiu pirmąjį vektorinį savo sluoksnį, ne? Nu, sakykime, vektorinė linija. Dabar vektorius, jeigu prisertinsim, jisai truputėlį yra kitoks. O ne, truputėlį skiriasi. Čia yra pikselinės grafikos piešinys, iš kvadračiukų viskas sudaryta, o čia yra tiesiog tiesi linija ir aplink ją brėžiasi paliai mūsų parinktą storį sukurta linija. Ir iš tikrųjų pats vektorius, tai va šita mėlyna linija einanti per viduriuką visos tos raudonos juostos. Tai būtent yra tiesiog matematinėmis formulėmis aprašyta modifikacija, kuri mums tokį objektą padaro. Ir jis netgi, pavyzdžiui, turi kitokių funkcijų. Tarkim, su tuo pačiu smudge įrankiu, ne? Su tuo suliejimo įrankiu. Mes galime spustelti ant tos kreivės ir mes turime čia taškus, valdymo taškus. Ir mes galime valdyti, va, taip, ne, spustelim ant kreivės, pasirenkam tašką ir mes galime tą kreivę modifikuoti. Čia yra vienas iš privalumų. Antrasis privalumas yra, jeigu mes nupiešime antrą kreivę, trečią kreivę, mes jas galime atskirai valdyti. Pavyzdžiui, pasirenku select įrankį, spust ant kreivės ir mes tą kreivę tiesiog, kurią pasižymėjom, galime perkelti. Nėra to sujungimo objektų, kuris buvo prieš tai, ir kad piešinys mums dingsta, kai mes su tomis kreivėmis, ne vieną nuo kitos atskiriam. Bitmap sluoksnyje būtent toks dalykas yra ir mes jau to nebeišvengsim. Su kreivėmis čia yra vienas iš privalumų. Minusas kreivių yra tas, kad su spalvom yra minusas labai didelis. Pavyzdžiui, noriu šitą kreivę nudažyti kokią nors spalvą, visą vidurį užpildyti. Tarkim, va, tokia labai mėla spalva. Ir vat kažkodėl viskas man ta spalva ir nusidažė. Nėra labai šaunu, bet nusidažyk, pažymėjom, bum, nusidažė, ne, labai viskas gerai. Jeigu noriu šitą kreivę arba kokią nors naują kreivę nudažyti, kita spalva, pasirenku piltuvėlį, pasirenku kitą spalvą, matot, visos kreivės taipogi nusidažo ta pačia spalva. Netgi jeigu mes sukursime kitą sluoksnį, naują vektorinį sluoksnį sukuriu, padedu jį čia į apačią, netgi jeigu naujame sluoksnėje mes sukursime kitą kreivę, vis tiek spalvų ta grubiai pavadinsiu nesąmonė išlieka.
Tai šitoje vietoje programa dar nėra išdirbta iki galo, kaip norėtųsi, kad ji būtų. Todėl šitas kreivės galite naudoti paprastiems kokiems vienos spalvos objektams išreikšti. Ten, kaip pavyzdžiui, perėja balta arba medžių kamienai, tiesiog netiek. Tai vat, su vektoriais būtų labai patogu tai padaryti. Ne tiesiog liniją nubrėžti arba kokią nors ten kreivą liniją padaryti, va čia storį užsikelti, padaryti, jau medžio kamienas ne, yra, tarkim, toks. Tai ir visi vektoriai šitie, visos vektorinės linijos bus vienos spalvos. Tai yra minusas, bet nieko čia jau nepakeisi. Feather nustatymas, kai dirbame su vektoriais, jisai yra, bet jis neveikia, jis nieko nekeičia. Čia tokia pati linija ir čia tokia pati linija. Viskas tas pats yra. Taip, tai šitus du sluoksnius aš ištrinsiu. Nelabai daugiau yra ką apie vektorių ir kalbėti, nes jis tiesiog yra nepraktiškas. Bet pakalbėkime apie kameros sluoksnį. Kameros sluoksnyje reikėtų su juo dirbti ganėtinai atsargiai, nes būtent kameros sluoksnis yra skirtas dirbti būtent su jūsų, su jūsų pačia kamera, taip kalbant. Ką aš dabar padarysiu, tai įsikelsiu nuotrauką į šitą projektą visą, kad galima būtų parodyti greitai, kaip kamera veikia ir ką su ją galima padaryti. Tai iš interneto aš parsisiunčiau vieną piešinį padarytą vienos merginos. Tai jeigu jūs taip norėsite padaryti, kaip kokį pavyzdį naudoti, kaip nupiešti, ne ten medį kokį nors arba veikėją, tai spaudžiame File, Import ir yra Image. Galima ne nuotrauką įsikelti. Ir na, va, štai čia turiu nuotrauką. Ir, taip, teisingai, vieną dalyką pamiršau padaryti, tai yra sukurti naują sluoksnį šitai nuotraukai. Ir negalima nuotraukų kelti į kameros sluoksnį. Todėl sukuriame naują sluoksnį, New Bitmap Layer, čia padarome fonas, OK, jį įkeliame taipogi, nukeliame į apačią, virš kameros sluoksnio, bet žemiau mūsų Among Us. Jį pasižymim ir įkeliam nuotrauką iš naujo. File, Import, Image. OK. Ir, opa, nuotrauką įsikėlė. Oi, kaip stringa. Taip, dabar jeigu nuotrauką įsikeliam, dar prieš tai sutvarkom šitą nuotrauką, paskui prie kameros galėsime pereiti. O ji yra ryškiai per didelė. Ir mes galutinėme savo projekte matysime vis dar tą dalį, kuri yra šviesesnė. Visa tai, kas yra čia aplinkui, tiesiog dings. Mums reikia šitą nuotrauką susimažinti. Tai fonas sluoksnis, įsijungiu žymėjimo įrankį, pasižymiu visą foną, įsijungiu select įrankį, tiksliau move, atsiprašau, įrankį ir susimažinam šitą. Foną. Galima shift klavišą įspausti, kas proporcingai mažins. Ai, na savo, kodėl taip stringa. Taip, sumažėjo ir perkelkim jį štai čia. Ir enter, kad užsitvirtintų. Nu va, iškiai stringimas dingo. Labai gerai. Taip. Vis tiek mes matysime tik tai šitą dalį, kuri yra čia. Bet aš to ir norėjau. Nainame į kamerą sluoksnį. Dabar kameros sluoksnyje viską, ką jūs darysite su judinimo įrankiais, jūs pakeisite, kaip jūsų visas projektas yra matomas ir finaliniame vaizde. Tai, sakykime, įsijungiu rankos įrankį ir galiu, ne, pirmasis kadras yra pažymėtas. Pirmajame kadre, sakykime, noriu, kad ir va tempiu, ne, vaizdą su rankos įrankiu. Nutempiu vaizdą čia, padedu šitoj vietoj. Jeigu tempsiu toliau, balta vieta atsiranda. Vadinasi, kad matysis visą tai,
kas yra čia, ne? Tai vadinasi, bus pusė nuspalvinta, pusė bus balta. Ir padarau, kad matyčiau tokią dalį pirmame kadre. Ir noriu, kad per kokias 3 sekundės, tarkim, jeigu 3 sekundės, tai mes turime 12 kadrų vienoje sekundėje, panašiai paskaičiuojam, kiek turėtų būti, ne? Tai 3 kart 12, 36 bus. Tai pasirenkam 36 kadrą ir perkeliam šitą vaizdą į kitą vietą. Dabar neleidžia perkelti. Kodėl? Nes raktinio kadro nėra. Spustelim ant raktinio kadro, susikūrė raktinis kadras, dabar mes galime perkelti. Bum. Kas dabar nutiks? Su kameros valdymu yra šiek tiek paprasčiau animaciją kurti. Programa įsiminė, kur vaizdas yra pirmame kadre, kurioje vietoje bus kamera, ir kurioje vietoje bus kamera 36 kadre. Ir kai paleisime play mygtuką, kamera automatiškai animuojasi. Taip, nėra čia animacijos padaryta, bet jie automatiškai animuojasi iki 36 kadro. Tai mes tą 36 kadrą visgi gal perkeliam į čia. Kaip aš tai padariau? Pasižymėjau kadrą, įspaudžiau pelės kairį klavišą ant jo, laikau įspaudęs ir nutempiau čia į 13 ar 12. Į 12, nes 13 jau iš naujo prasideda. Ar taip mes galime ne padaryti, kad scena, tiesiog kamera eitų per mūsų foną arba tam tikra animacija su kamera pasidarytų. Galima padaryti nebūtinai, kad keliauja kamera į šoną, galima padaryti, kad jinai mažėja arba didėja. Sakykime, pirmame kadre, su pelės ratuku, jeigu važiuojant, gal matote, kas vyksta, ne, aš matau daugiau arba mažiau nuotraukos. Tai paimkime, kad mūsų animacija prasidės šitoje vietoje, o 12 kadre ji bus štai čia. Noriu paukščius matyti iš arti, kad mano animacija pasibaigtų tokioje scenoje. Tai mūsų kamera tiesiog artėja, vėlgi, nuo vienos pozicijos, kur ji buvo padėta, eina prie kitos pozicijos, kur ji buvo padėta, ir mes taip gauname kameros animaciją ir tam tikrą siužetą. Tai va, tai taip galima suanimuoti ir pačią kamerą. Jeigu norite, kad ji vietoj išliktų, tai sakykime, 12 kadras, pasirenko 24 kadrą, sukuriu naują raktinį kadrą, einu į 36 kadrą, sukuriu naują raktinį kadrą ir čia galiu pakeisti vėl viską, kad grįžtų. Aišku, dabar nerodys mums tos animacijos, bet esmė yra ta, kad nuo 12 iki 24 jie išlieka, o paskui sumažėja. Ne? Tik dabar, kadangi čia nėra animacijos padarytos, dėl to nieks ir nevyksta. Bet iš esmės taip galima susitvarkyti su visais kadrais šitais ir padaryti būtent animaciją su kamera susijusi. Dabar galvoju, ką dar galime mes iš šitos programos pasižiūrėti. Nes šiaip tai man atrodo, kad daugiau mažiau mes apžiūrėjome praktiškai viską, ką šita programa galėtų pasiūlyti. Ai, taip, pats svarbiausias dalykas – pavertimas į galutinį projektą. Ai, taip, dar vienas dalykas yra štai šitoje vietoje range. Jeigu jūs neuždėsite varnelės, tai jūsų animacija tęsis, kol jūsų kadrai baigsis. Tiesiog, kol jūs animaciją pabaigsite daryti. Bet jūs galite rankiniu būdu nusistatyti. Jeigu range uždedate varnelę, jūs galite nustatyti, nuo kurio kadro iki kurio kadro jūsų laiko juosta tęsiasi ir jūsų animacija veikia. Tai pavyzdžiui, dabar ne, 36, tai noriu, kad būtų nuo 1 iki 36 animacija. Atsiranda tokia melsva linija,
virš laiko juostos, tai čia yra ribos, kiek mūsų animacija galioja. Play. Striginėja kažko, labai striginėja. Tai, bet vis tiek viskas veikia, ne, jau iki 36 kadro eina. Tai, žodžiu, negalima taip nusistatyti. Dabar kaip paversti viską į galutinį projektą, kurį galėsite kažkam tai parodyti. Spaudžiame File ir yra Export komanda. Ir eksportuoti mes galime įvairiais būdais. Galime padaryti iš karto video formato failą. Galime nuotraukų seriją padaryti. Tai kiekvieną kadrą, kurį jūs būsite apdirbę, suanimavę, jį pavers į nuotraukas. Kartais to reikia, tai irgi vienas iš eksportavimo būdų yra. Toliau galite nuotrauką tiesiog piešinėlį išsieksportuoti ir GIF failą. Tai irgi yra kaip video failas. Na, žinot, kas GIF failas tikriausiai yra. Tai, sakykime, vis tiek daugumai iš jūsų reikės video failo, tai spaudžiam ant movie, išlenda šitą lentelį, aš tikiuosi, kad jūs ją matot, ir mes čia galime pasirinkti, kur norime savo projektą išsaugoti, sakykime, spaudžiu browse, pasirenku animuoju LT pasaką, pavadinimą pasikeičiu į Among Us. Aš labai tikrai tikiuosi, kad už autorinės manęs niekas. Ir čia turime formatus pasirinkti. Tai MP4, AVI, WebM ir čia kažkoks, tai pirmą kartą matau aš tokį. Dažniausiai, kurį jums reikia pasirinkti ir kurį teisinga būtų pasirinkti, tai yra MP4 žinoma, nes jis mažai vietos užima ir ganėtinai geros kokybės būna jūsų animacija. Tai tokį mes ir pasirinkime. Spaudžiame Save. O čia galime pasirinkti, kurį sluoksnį mes norime eksportuoti, kitaip sakant, išrenderinti, atvaizduoti. Tai jeigu jūs būtumėt daugiau negu vieną kameros sluoksnį susikūrę, tai čia būtų daugiau negu vienas kameros sluoksnis. Jūs turėtumėt pasirinkti, kurį sluoksnį jūs norite naudoti būtent finaliniam projekte. Toliau rezoliucija, nusistatom, kokio dydžio norim, tai sakykime, jeigu mes norime Full HD kokybės, tai būtų 1920x1080. Nuo kurio kadro prasidedam, pradeda animacija veikti, iki kurio kadro, čia iki kurio visas veiksmas vyksta. Sakykime, iki 12. Taip, ir čia ar norime įdėti, kad garsas būtų, jeigu būtų garsas, bet jo nėra. Ir viskas, kai šitus dalykus pasidarau, nuo kurio iki kurio kadro, kokybė, tiksliau čia pikseliai yra, kuri kamera renderinama, eksportuojama, ir kur failas savo išsisaugoja, atspaudžiam OK, viską daro, ir išmeto jums lentelę, ar jūs norite atidaryti tai, ką jūs čia dabar padarėt. Taip, žinoma, kad noriu. Ir va, filmukas pasidarė. Tai va, tai žodžiu, taip viskas yra išeksportuojama. Tik pas mane dabar, jeigu pastebėjot, vaizdas labai išsitempęs buvo. Nes aš panaudojau kitus skaitmenis, negu kad čia yra padaryta. Kitas santykis buvo panaudotas, nes čia yra vadinamasis 4:3, o pas mane, man atrodo, 16:9 aš buvau parinkęs. Ką reiškia 4:9 ir 16:9 ir 4:3? Tai reiškia, kad čia yra, sakykime, 4 metrai, čia yra 3 metrai. O aš su Full HD kokybė, kurią buvau įrašęs rankiniu būdu, padariau, kad būtų čia 16 metrų ir čia 9 metrai. Tai dėl to visas vaizdas išsitempė. Kad to dalyko nebūtų, tai tiesiog, ne, mes tuos skaičius galime export, movie,
arba padauginti iš tam tikros skaičiaus, arba galime tokius pačius palikti, nors gal nelabai gerai būtų tokius pačius palikti, nes čia ganėtinai maža kokybė. Nu, bet pabandome išeksportuoti juos dabar tokius, ups, tokius kokius yra, ne? Čia Among Us, dabar jau padarome Among Us 1, save, taip, taip, ok. Na, dabar jau normaliai. Bam, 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 bam. Tai va, tai būtent taip yra suanimuojamas projektas šitoje programoje. Būtent tokie yra animacijos kūrimo pagrindai. Ir jūs negalite daryti tą animaciją kokio tik tai norite ilgio. Čia galima matyti, kuriame raktinėme kadre esate. Ir nepamirškite sekundžių skaičiuoti. Ir nepasižiūrėti, kiek jūsų kadrų, kiek judesių vienoje sekundėje yra. Tai pagal tai nereikėtų atsirinkti ir tuos visus fizikinius judesius, kaip kamoliuko kritimas, ne, kad jis nepakiltų į orą per sekundę ir nekristų ją pačią per 5 sekundes, nes tai ganėtinai nerealistiškai atrodys. Net jeigu jis bus lengvas kaip pūkas, tai tada jis negalėtų pašokti orą per sekundę. Nu, patranka, jeigu jį iššauna, bet vis tiek plunksnos, man atrodo, irgi taip greit neiššaus. Tai, žodžiu, į tą fiziką irgi reikėtų išties atkreipti dėmesį, kaip su tais visais aspektais susitvarkyti. Tai va, nežinau, gal kažkokių klausimų turite? Kaip uždėti muziką, nepasakėt? Kaip įkelt? Ar aš praleidau? Ne, jūs nepraleidot. Aš galvoju, kad gal mes apie muziką pakalbėkime rytoj ir poryt konkrečiai, nes būtent trečiadienis bus visas skirtas muzikos daimui ir kūrimui. Tai, nu, aš galiu parodyti, ne, mes nukeliamas į pačią apačią, nes, nu, nereikia, čia jis nėra pagrindinis. Taip, pasirenkama pirmas kadras ir įdedama muzika. File, import, sound. Ir čia galima įdėti kokį nors garso failą. Ir jis tada atsiranda šitoje vietoje ir groja. Dabar žiūrėkit, namų darbas yra toks, kad aš labai norėčiau rytoj pamatyti, ką jūs galėtumėt, ką jūs sukursit būtent šitoje programoje. Tai nebūtinai turėtų būti kažkas labai ten, nežinau, sudėtingo, labai kompleksinio arba ten, nežinau, nu, žodžio sudėtingo. Tokio, pavyzdžiui, tokios stilistikos, kaip mano šis piešinys, būtų labai, labai šaunu. Negaliu, koks man gražus. tai irgi, ką aš norėčiau pamatyti iš jūsų rytoj, tą grįžtamąją tokią grįžtamąjį ryšį, tai pamatyti, ką jūs nupieštumėt ir gal kažkiek paanimuotumėt truputėlį. Tai vat šiandien, ne, galit padaryti tokius dalykus, o tai kažkokį tai minimalų darbą nupiešti ir jeigu galėsite suanimuoti. Man buvo pasakyta, ne, kad šitam projekte yra žmonės, kurie jau turi šiek tiek patirties, ne visi aišku, bet yra žmonių, kurie turi šiek tiek patirties visame animacijos kūrime. Tai nėra vienos teisingos programos. Aš jau pačioje pradžioje minėjau, ne, kad šita programa šiandien rodyti čia buvo pasirinkta dėl jos paprastumo, nes ji tikrai nėra kompleksinė kažkokia, labai sudėtinga, ją paprasta naudotis ir jeigu jūs naudojate kitą programą, tai valio, labai gerai. Aš pats asmeniniams projektams naudoju kitas programas, tai čia nėra vieno teisingo varianto. Čia tas pats,
kaip kas geriau BMW ar Audi, ne? Abi dvi mašinos geros yra priklauso. Tai džiaugiuosi, kad naudinga buvo. Taip, o programėlė iš kur atsisiųsti? Programėlė atsisiųsti, tai galite į Google įsivesti Pencil 2D. Pencil 2D, va taip vadinasi, ir ten yra nemokamas atsisiuntimas pačiame programos oficialiame tinklalapyje. O Krita tinka, žinoma, Krita tinka. Krita buvo mano antrasis variantas po šitos, tiksliau pirmasis variantas buvo, bet Krita yra labiau tokia sudėtingesnio tipo programa, ten daugiau visko yra, todėl ne Kritos teko atsisakyti, bet žinoma, tinka puikia programa. Aš norėjau paprašyti, lektoriau, gal jūs galėtumėt dar kažkokias kelias programas pasiūlyti mūsų klausytojams papildomai, į ką jie galėtų atkreipdėmės arba pasirinkimą turėti didesnį. Taip, tai pats pagrindas, mes kalbame apie nemokamas programas. Manau, kad pirmiausia nemokamas, bet galbūt ir mokamas kažkokios yra svarbios ir reikalingos būtų ir geros. Gerai, tai tada iš dvimatės animacijos pats pagrindas iš nemokamų programų, tai yra Pencil 2D, tada Krita, aišku, aš nepalėjau eiliškumą, žinoma, sakau, nes dabar aš net nežinau, kas yra pačiame tam viršūnėje populiarumo. Tai Pencil 2D, Krita, tada Blenderio programa, nors jie yra skirta trimatiai grafikai kurti ir animuoti, bet galima ir dvimatę grafiką ten pat puikiai animuoti ir kurti. Toliau Scenefix programa, tiksliau Scenefix studio, gali būti, tai čia iš nemokamų šitos. Kažkaip daugiau į galvą niekas nešauna. Jau jeigu mes kalbame grinai apie animacijos programas. Paskui ten yra animacijos ir video programos kartu, tai čia kolega minėjo apie stop motion filmukus, tai va, viena iš tų programų irgi gali būti. Iš mokamų programų, tai žinoma, pačioje viršūnėje pati geriausia dvimatės grafikos animavimo programa yra, žinoma, Adobe After Effects, bet ji yra labai brangi ir tiksliau jos licencija yra labai brangi, jos net kaip programos nusipirkti negalima. Bet jo, jeigu jau žiūrint į aukščiausią lygį, tai Adobe After Effects būtų dvimatės grafikos guru animavimo srityje.